Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Labas vakaras. Antrąją šventų Velykų dieną. Labas vakaras, šiandien gruodžio 18-oji šeštadienis. Nors ir savaitgalis žinių nestokojame. Kviečiu žiūrėti. Vakarų Lietuvoje siautė stiprus vėjas didelių. Labas vakaras. Tai panorama. Labas vakaras, informuoja Panorama. Labas vakaras, atėjo Panorama su šios dienos naujienomis. Labas vakaras, eteryje Panorama ir jūsų dėmesio į Kalėdų dienos naujienos. Visa svarbiausia informacija per 15 laidos minučių. Labas vakaras, eteryje pagrindinė LRT televizijos naujienų laida apie pirmadienio įvykius. Labas vakaras.
Labas vakaras, čia pagrindinė informacinė laida Panorama. Birželio 15-osios įvykiai. Šį vakar matysite. Labas vakaras, eteryje Panorama, šiandien jį ypatinga. Seimo teroristinė valstybė pripažinta Rusija grasina nutraukti visus ryšius. Jos veiksmus Ukrainoje Seimas pavadino genocidu Vilniuje viešint Rados vicepirmininkei. Baltarusijos pasienio. Pati neramiausia turbūt informacija, tai čia prieš 15 minučių, kai visame mieste skambėjo sirenos. Tęsime mūsų programą. Lietuvos naujienos. Мы продолжаем нашу программу. Labas vakaras, eteryje trumpa žinių laida. Šiandien verbų sekmadienis. Labas vakaras, eteryje. Labas vakaras. Rusijos. Labas vakaras, vakaro žinios.
Labas vakaras, Lietuvos televizija. Labą dieną, popiečio žinių laida. Labas vakaras. Labadiena, eteryje žinios, šeštadienio naujienos laidoje. Labas vakaras, dabar žinios LRT.